aš šiandien prie tavęs priėjau. Ar tu pajutai, kad aš tapau kvailesnis iš karto? Ne, nepajutau. Greičiausiai nepajutai, kad ir protingesnis tapau. Tikrai ne. Tai reiškia, kad aš girtas. Žaidimas kalba visur ir visada. Darbo dienomis nuo 9 per Power Geek Radio ir 16.30 portale tv3.lt. Šeštadienį 19.30 per TV3 televiziją ir portale tv3.lt.